Sveiki. Neišsigaskite ir neperinkit kanalo. Eterį nepagodos linija. MKC pristato. Taip, laida moksleiviams. Mhm. Ir jaunimui. Taip, moksleiviams ir jaunimui. Beje, aš Edita, o jisai Petras. Blondidė. Pats tu toks negražus. Šiandien laidoje matysite reportažą iš konferencijos vykusios moksleivių kūrybos centre, aerobikos varžybų fragmentus, šaltinių vidurinės mokyklos veidą, lankysimės Boružėlės vokalinėje studijoje, rubrikoje Berėmų įvairūs pakvailiojimai dailiųjų amatų mokykloje, nacionalinio pasimaudimo ypatumai, kriminalinio pasaulio akimirkos, šokiai ir žinoma pirmoji meilė, apie kurią kalbės didžiosios Lietuvos žvaigždės. Laidos pradžioje apie rimtus dalykus. Klausyk, Petrai, tu žinai, ką nors apie profiliavimą? Tai čia mokslo. Tai aišku, kieno gi dar? Man tas neaktualu, kadangi aš jau dvyliktokas. Gerai tau. Na, o Lietuvoje susirinkę daugybė protingų žmonių ilgai ir nuobodžiai svarstė, ką, kaip ir kodėl mums mokytis. Tai čia kaip šitas, ne? Tai panašiai tikriausiai. Pažiūrėk. Nekurie moksleiviai dar niekada nebuvo matę tiek daug mokytojų susirinkusių vienoje vietoje. Kovo antrą dieną moksleivių kūrybos centro didžiojoje salėje vyko konferencija profilinio mokymo įgyvendinimas Alytaus miesto savivaldybės mokyklose. Buvo atvykę svečių ir iš sostinės. Štai ponas švietimo ministras iš tiesų šnekėjo kaip tas anų laikų tėvas, dėstydamas švietimo sistemos reformos koncepciją, kuri prieš N metų turėjo būti įvykdyta. Ministras miesto mokytojams aiškino kaimo mokyklų problemas, atsakymus pateikdamas kaip klausimus. Žadėjo, jog ateityje laukia aukso kalnai, na, o dabar yra kaip yra, techniškai valdyta biurokratinė terminologija kalbėjo nepamiršdamas pasakyti, jog papildomam ugdymui sumažintas mokos fondas net 5%, nors mokestį už papildomą darbą žadėjo gražinti nuo rugsėjo pirmosios. Tačiau dabar pinigų nėra. Sukitės kaip norit. Ir už tuos apsisukimus padėkojo miesto merui Dobilui Kurtinaičiui bei savivaldybės švietimo skyriui, kad šie sugebėjo nepanaikinti ir nesumažinti papildomų ugdymų užsiėmimų. Tarp visų kalbėjusių iš tribūnos ryškiausios ir aiškiausios kalbos buvo Alytaus miesto mero Dobilo Kurtinaičio, vicemero Kęstučio Miliausko, švietimo skyriaus vedėjo Vituolio Valūno. Šviesias galvas turi mūsų miesto vyrai. Savekai žmonės. Ir pedagogai, konferencijos dalyviai pasijuto kaip už sienos. Taigi mūsų mieste švietimo reforma įvyks. Ir dar viena įdomi detalė. Vos buvo užsiminta apie konferencijos pabaigą, mūsų brangiai mokytojai rovėsi prie durų. Turbūt vykdyti reformų. Jau baigėsi? Taip. Ačiū Dievui, buvo tai tokios konferencijos. O, įdomesnė, ką nors yra. Aišku, yra. Reportažas iš šaltinių vidurinės mokyklos. Pažiūrėkite. Nebandai miegot. Šaltinių vidurinėje mokykloje įsikūrusioje Putinų mikrorajone mokosi 921 mokinys. Juos moko 65 mokytojai. Pasak pavaduotojos ponios Mocevičienės, pagrindinis mokyklos bendruomenės tikslas – tvirtos mokinių žinios ir kūrybingas jų pritaikymas besikeičiančioje aplinkoje. Mokykloje veikia daug popamokinės veiklos būrelių, jaunųjų korespondentų, aerobikos, keramikos bei dainavimo. Mūsų laidos kūrybinė grupė nustebino gan netradicinės veiklos altruistų būrelis. Taigi, kaip kilo idėja įsteigti tokį būrelį ir įtraukti pradinukus į tokią veiklą? Kadangi vaikams labai trūksta gerumo, nuoširdumo, meilės žmonėms, suaugusiems žmonėms, bet to žmonėms su negale. Dar vasarą, man atostogaujant, kilo tokia idėja, kad susieškoti Alytuje žmogų. Norėjom pradžioj mokinį, bet nesuradome vaikų. Tada ieškojome suaugusio žmogaus, padedant mums rūpybos, socialinės rūpybos darbuotojams ir susiradome moterį, kuriai būtina buvo pagalba. Padarom valgyti, sutvarkom kambarius, dulkes nuvalom. O senelė, ko gero, jums už tai atsidėkoja? Taip. O...
Vasario 25 dieną Šaltinių vidurinės mokyklos moksleiviai šventiniu koncertu užbaigė tradicinę savo mokyklos savaitę mieste. Šį kartą linksmiai moksleivių kūrybos centro vaiduokliai kūrybukai kviečia mus į dainų pasaulį. Taip, tai vokalinės studijos kabinetas. Alytaus miesto moksleivių kūrybos centro vokalinė studija Boružėlė įsikūrė 1993 metais. Ši idėja kilo pedagogui Stasiui Mikaloniui. Pradžioje dainavo 10 mergaičių, vėliau šis kolektyvas augo plėtėsi. 1995 metais studijoje pradėjo dirbti ir vadovė Raimonda Remeikienė, kuri moko dainuoti vaikučius nuo 3 metukų amžiaus. Šiandieną studijoje dainuoja 90 vaikų. Vaikai grupėse skirstomi pagal amžių ir sugebėjimus į atskiras grupes. Tad išsiplėtė, suskilo ir kolektyvas. Dabar moksleivių kūrybos centre dirba popchoras Boružėlė, vadovaujamas Raimondos Remeikienės, ir vokalinė studija Astrėja. Kodėl taip atsitiko? Ogi todėl, kad mažosios dainininkės, pradėjusios dainuoti kaip Boružėlės, jau išaugo, nors kolektyvai dainuoja įvairias šiuolaikinio stiliaus dainas, kurias kuria talentingi ir gabūs patys kolektyvų vadovai. Merginoms norisi surasti savitą stilių atlikimo manierą. Paklaustas vadovas atsakė, jog rinkdamos pavadinimo vokaliniai studijai, merginos norėjo susieti jį su kosmosu žvaigždėmis, todėl ir pavadino studiją Astrėja. Taigi supraskime per kančias į žvaigždes. Per 7 gyvavimo metus dainininkai nuolatos koncertuoja miesto renginiuose. Kiekvienas miestelėnas žino, jog miesto renginių metu jų širdis linksmins mažieji dainininkai. Apie tai liudija ir Alytaus miesto mero Dobilo Kurtinaičio padėkos už dalyvavimą šventėse. Mažieji su koncertinėmis programomis keliauja po Lietuvą, buvo koncertinėme ture Lenkijoje. Geriausiųjų vokalinės studijos dainininkai dalyvauja įvairiuose konkursuose, festivaliuose ir pelnė nemažą prizinių vietų. Tarp jų galima paminėti Respublikinį festivalį Laumės juosta, Lietuvos televizijos organizuotą konkursą Šypsena, konkursus festivalius Dzūkijos žvaigždutės. Dabar ruošiasi festivalių konkursui Popkopėčios 2000, kuris vyks kovo 25-26 dienomis Vilniuje Lietuvos vaikų ir jaunimo centre. Čia popchoras Boružėlė varžysis tarp pačių stipriausių Lietuvos vaikų popgrupių. Per savo gyvavimo laikotarpį popchoras Boružėlė išleido ir garso kasečių. Pirmoji skirta Boružėlės 5 metukų sukakčiai, kurioje įrašytos geriausios dainos. Antrąją kasetę Laiškas Saulutei vadovė Raimonda Remeikienė išleido su mažaisiais dainininkais. Televizijos žiūrovai jau tikriausiai matė ir naująjį moksleivių kūrybos centro popchoro Boružėlė vaizdo klipą Gimimo diena, kurį ir siūlome pažiūrėti. Padovanoji mama man gyvenimą,
tralala, gimtadienis, tralala. Geras dalykas tas gimtadienis. Nu geras, bet tai dar geriau, kai panelės susirinko šokį šoką. Tu ką čia gal apie striptizą dabar pradėsim? Nu ne, apie aerobiko šokius, blondinė. Uai, uai, aš irgi, pavyzdžiui, aerobiko lankau. Nepatiko kas nors? Tu, aerobika. Tralala, tralala. Vasario 29 dieną moksleivių kūrybos centro didžiojoje salėje vyko antrosios Alytaus miesto moksleivių aerobikos varžybos. Kolektyvai varžėsi dviejose amžiaus grupėse – 5, 8 ir 9, 12 klasių moksleivės. Varžybos buvo vertinamos 10 balų sistemoje už techninį meistriškumą, choreografiją, muzikalumą, artistiškumą, sinchroniškumą. Varžybose dalyvavo Švento Benedikto katalikiškosios mokyklos aerobikos komanda, 3 moksleivių kūrybos centro komandos, Volungės, Šaltinių, Dzūkijos vidurinių mokyklų komandos. Varžybos buvo labai nuotaikingos, nesijauti varžyboms būdingos įtampos. Salėje džiugavo žiūrovai, aistringai jausmus reiškė varžybų dalyvės. Konkursinius šokius keitė parodomieji šokiai, žiūrovos linksmino, cirko Dzūkija artistai. 5-8 klasių moksleivių grupėje pirmąją vietą iškovojo Šaltinių vidurinės mokyklos komanda, vadovė Lilija Bernatavičienė. Antroji vieta atiteko moksleivių kūrybos centro šiuolaikinio šokio kolektyvui, vadovė Aušra Jurkevičiūtė. Trečioji vieta buvo skirta Volungės vidurinės mokyklos moksleiviams, vadovė Gražina Pangonienė. 9-12 klasių moksleivių grupėje žiūrovų simpatijos atiteko moksleivių kūrybos centro merginoms. Visgi pirmąją vietą iškovojo Dzūkijos vidurinės mokyklos komanda vadovaujama Gitanos Vitkauskienės. Tik keliais balais atsilikusios moksleivių kūrybos centroms merginos iškovojo antrąją vietą. Nugalėtojos ir jų treneris buvo apdovanotos moksleivių kūrybos centro įsteigtomis taurėmis, medaliais, diplomais ir iškovojo kelialapius į respublikines sportinės aerobikos varžybas, kurios vyksta Tauragėje. Tad linkime joms sėkmės. Nu, 3-4 susikupę. Na va, liežuvis pramankštino. Oi, jėstau. Na va, kojotės pramankštino. A dabar pamankštinsim liežuvis. Petrai. Na va, jį ir vėl pagalvojo. Aš gi apie radiją kalbu. Ką? Gerai. Gerai ir negerai? Jau iš tiesus trejus metus Alytaus radijos stoties FM 99 klausytojai savaitgaliais gali išgirsti laidą jaunimui. Ir nors per tą laiką keletą kartų keitėsi laidos pavadinimas nuo stalinės lempos iki poryt į mokyklą, kito turinys ir patys vedantieji, tačiau vis gausesnis būrys jaunuolių šeštadienį 7 valandą vakare įsijungia savo radio imtuvus. Norėdami sužinoti naujausią moksleivišką informaciją, išgirsti atsakymus į jaunimui aktualius klausimus. Taigi nusprendėme patys pamatyti ir jums parodyti visą laidos virtuvę. O pasirodo, kad laidai ruošiamasi nemažai. Pirmiausia, kiekvieną trečiadienį aktyvusis Alytaus jaunimas renkasi į Alytaus jaunimo lopšį, kur supuojamas, užauginamas ir išleidžiamas jūsų žinių bagažų jaunimas, kur visada atsižvelgiama į jų idėjas. Tai laikraščio Alytaus naujienos redakcija. Čia laidos kūrėjai renkasi tam, kad pasiruoštų laidai. Neretai jie čia praleidžia netgi 3 valandų, tačiau pasak Alytaus naujienų redaktoriaus, jiems šie jaunuoliai netrukdo. Jeigu aš sakyčiau, kad jaunimas trukdo arba kad jaunimas mano laikais buvo geresnis, tai aš galvoju, kad jau aš senstu. Aš jau aš taip negalvoju ir tie jauni žmonės, kurie renkasi Alytaus naujienų redakcijų, mums tikrai labai mėla matyti juos, galbūt dažnai kelia triukšmą, galbūt, bet tai paramenu, man atrodo, kad randam, kaip čia sakant, rodą. Ir aš tikiuosi, kad jie tikrai temos bendros tiek radijoje, tiek televizijoje, tiek Alytaus naujienose, kurios nagrinėjamos. Aš manau, kad tie žmonės čia atėję galbūt pasidalino savo mintim, galbūt suranda kažkokią papildomą klausimą, temą ar sprendimą. Ir tai yra tikrai malonu ir mėla, kad jie čia dažnai lankosi. Po kūrybinių kančių Alytaus naujienų redakcijoje laidos vedėjai Jurga ir Deividas pasiruošę šeštadienio vakarą sėsti prie radio mikrofonų. Dažnai, bet ne visada, jie čia būna ne vieni. Neskaitant didžiaus augio, čia jiems padeda ir pati pirmoji laidos vedėja Karolina.
Du metus iš eilės radio stoties FM 99 klausytojai girdėjo Karolinos, tai yra šios merginos balsą. Šiandien mes atėję taip pat radome ją, kodėl. Kai perdavėm laidą kitiems jauniems žmonėms, tai yra Jurgai ir Deividui, pradžioje tarsi ir prašė, kad padėtume, pamokytume, nors kažkaip visą laiką stengiausi kaip ir per daug nesikišti. Na, dabar kodėl, aš net nemanau, kad jiems jau reikia pagalbos kažkokios, už tai, kad jie patys viską daro labai labai gerai ir labai labai šauniai ir iš tikrųjų turi gal net daugiau klausytojų, negu turėdavo mes, vis dėlto ta laida jau yra kaip ir augusi visiems į kraują. Tačiau galbūt kažkokia nostalgija, galbūt kažkoks noras prisidėti, galbūt kartais atveži kažkokių naujų idėjų iš Kauno. Ta prasme, kažkaip vis dėlto traukiu pažiūrėti, į ką išaugo tas dalykas, prie kurio tu kažkiek prisidėjai. Na, o įdomu, ar šiuo metu bene daugiausiai prisidedančiam prie šios laidos Deividui šis malonumas atima labai daug laiko. Aš manau, kad tas visas toks malonumas sėdėti čia su tais visais žmonėmis iš visų mokyklų, iš viso Alytaus, atstoja tą laiko tokį laisvalaikio nebuvimą. Na štai ir viskas, kas vyksta jų virtuvėje. Tačiau nereikia pamiršti, kad nuo to prasideda tai, ką mes girdime didžiosiose radijos stotyse. Tam neatrodo, kad mes jau užtektinai prisikalbėjom apie rimtus dalykus. Ten šnekam geriau. Rišam tą reikalą. Sveiki, šiandieną mes lankomės... Kaip vadinasi? Dailiųjų amatų mokykla. Sveiki, šiandieną mes lankomės Dailiųjų amatų mokykloje, kur vyksta... Petrai, nieko tu iš tikrųjų nežinai. Vasario 25 dieną Dailiųjų amatų mokykloje vyko vizažo šou. Vizažas, Petrai, yra tapimas ant kūno. Vakarėlis vizažo šou buvo labai gerai organizuotas pakvailiojimas, kurio metu ne tik susipažinome su originaliu menu tapyba ant kūno, bet turėjome galimybę parodyti ir save, išbandant savo meninius sugebėjimus, dalyvaujant įvairiose rungtyse, kurios buvo ganėtinai originalios, pavyzdžiui, sukurti vištos laukiančios laimės įvaizdį. Atsispirti pagundai sudalyvauti buvo praktiškai neįmanoma, nes tą dien maistiniai prizai tiesiog gelbėjo mus nuo bado. Kaip matote, žiūrovai taip pat aktyviai dalyvavo ir jiems skirtose rungtyse. Tojo po šeštų pasipaišymų vyko rūbo apsikeitimo rungtis, na, o mūsų didieji menininkai vis piešė. Jau ir taip gerokai nuo meno apsvaigusi liaudis, toliau svaiginosi sukdamėsi suglaudė vizažo iškvaršintas galvelės, po to jas visino ir kartu bandė nuplauti vandens induse. Nemažą kibrukštą padarė ir prizai. Tai buvo batų tepalas, batonai, konservai ir panašus niekučiai. Na, o dabar pirmosios vietos laimėtojų bei kitų dalyvių darbų pristatymas. Skanaus. Jų tema vadinasi? Jų tema vadinasi? Niekas žmogus dar nebuvo mažas. O dabar, Petrai, eik praustis. Ir ką tu vat? Gerai. Na, o mes tuo metu pažiūrėsime nacionalinio pasimaudimo ypatumus. Kaip du dideli bombonišiai, Petras su Rončiku, vedančioje pavadinti Siamo dvyniais su didelėmis dryžuotomis trumpikėmis, atkeliavo į baseiną, kurį jie ruošėsi ištaškyti iki paskutiniojo vandens lašo, trumpai mūsų merginų pamasažuoti ir suformavę transformerį, jie atliko pirmąjį savo bandymą. Važiuoja. Išlipo jie ryškiai kontūzinti. Štai žmonių pagazdinti atkeliavo ir pati giltinė, kaulais vos nepradūrusi mūsų Alytaus miesto baseino dugno. Na, opla.
Atkreipkite dėmesį į Petro graciją. Išties nuostabus balerūnas. Dviniai į priekį. O, ir vėl bombikė. Čia geriau nežiūrėkit. O dabar štai vyks Petro retro šuolis. Nugarytė skaudėjo dar keletą dienų. Skausmą ir odos pH sureguliuoti mums padėjo mūsų super masažistės, be kurių nebūtume niekaip apsijėję. Na, ir šokinėjame mes taip ilgai ir nuobodžiai. Čia štai bus mūsų super salto ant nugarų. Štai pamelas Andersenas ruošiasi šuoliui. Paklausykite, kaip jį gražiai apibūdino vedantysis. Matau vieną didelę šikną, ką čia slėp, ir 5-4 įvairiaus dydžio priekius. Na, pasirašėm 3-2-1 šokas! Ainam pamelai. Gal kas nors žino, ką per valentino dieną čia veikia ir kalėdų senis. Eh, vėlgi matyt, vargšas padaugino. Šakas ten atėjo. Kriminalinis skirelis. Mes nepropaguojame nusikaltimų. Jūsų teisė žinoti. Klausyk ir čiužinėjai, kada biteisiu. Klausyk, ko tu tyli? Sako, nuo policijos bėga. Gerai, atsiprašau. Ar dažnai pagaunat vairuotojų, jaunų vairuotojų, kurie važinėjasi be teisų, pasiėmė be žiniausių tėvų mašiną? Jaunimas dažniausiai išvažiuoja, dažniausiai pasitaikyti, tai savaitgaliais, šeštadienį, sekmadienį, kai daugiausiai vyksta į šokius, tai daugiausiai pasipakliuva, kad nepilnamečiai ir asmenys neturintys vairuotojų pažymėjimo. Sakykit, ar būna taip, kad pagaunat kelis kartą patį? Tai mes negaudom, tik sulaikom. O taip, tokių būna asmenų, kad, pavyzdžiui, kad jam prieimi sprendimą administracinį byloje, o jis visien važiuoja. Na, tai čia tokie užkite frajeriai yra. O sakykit, kaip jie bando išsusukinėt? Galbūt tarėsi ten, kad pažintys pas juos kažkokias yra ar kaip? Dėl pažinčių tai nesakyčiau, kad sako, tai pasisako pažintys, bet dažniausiai sako, kad vairuotojo pažymėjimą paliko. Arba stengiasi, kai sustabdo kelių policijos pareigūnai, ar aplamai kelių policijos pareigūnai, pasikeisti vietomis. Ir pasakiau, kad tai ne, aš nevažyvau, kad ne, taip buvo, tai gaunasi. Na, tai yra atidirbė tam tikrą sistemą, ar ne? O sakykit, ar dažnai būna, kad, na, galbūt nedažnai, o ar padaro kokių nors avarijų? Ar būna kaltininkai avarijų? Taip, matot, negalima sakyti, kad nepastabdys, kad ir ypač rajono teritorijose susirenka į šaukius, šaukių metu atsipalaiduoja, kartais va to ir alkoholinis gėrimas, po to grįžti į namus ir būna skaudžių autoavarijų įskaitinį. O koks yra baudos dydis, kad žinotų visi jaunuoliai be teisių, kad man nelįstų į gatves? Jeigu vairuotojas pilnametis, sulaikomas neturintis vairuotojo pažymėjimo, jam yra piniginė bauda nuo 200 iki 500. Nepilnamečiui bauda yra mažinama pusiau ir priimama ne daugiau kaip pusė. Tačiau jeigu vairuotojas vairuoja vairuotojo transporto priemonę, kaip jam atimta teisė vairuoti transporto priemonę, bauda būna jau iškart 1000 litų. Svajojo kartą vaikinas, koks jis būtų fainas, jei automobiliu pas panas nulėktų. Besvajodamas ir velnio monų paspirtas nusprendė, reikia, būtinai reikia. Susitiko jis bendramintį kolegą ir abu ėmėsi savo juodų kėslų. Nuvarykime tėvų mašiną. Lyg du, nieko nekaltengėlėlį, jie prisėlino prie tėvo karietos ir nugaltaisiais rakteliais užvedė ją ir svajotąją mašiną. Bet kasgi tai? Nustebo draugai. Burtai, ji nevažiuoja, nors ir užvesta. Kaip du, kraujo ištroškė grifai mūsų kolegos ėmėsi antrosios. Mamos mašinos. Dėja, raktelių nuo pastarosios jie neturėjo. Bet tikslas pateisina priemonės. Bah! Ir jie jau viduje. Technikos genijus Ropkė, pasinaudojęs primityviausiamis darbo priemonėmis, užvedė ir šią ratuotą metalo krūvą. Ir vėlgi, jų didžiai nuostabai, mašina nejudėjo.
Reportažą pristatė saugos firma Saugok tėvai mašina. Mūsų apsauginiai yra patys šauniausi pasaulyje. Tačiau nenusivylėme savo pastangomis draugai, na, nors dar kartelį pabandė. Ir kągi, per kančias pas mergas. Oi, pirmoji meilė. O viešpatė dieve, reikia prisiminti, pagalvoti. Nu aišku, nu tai kas nebuvo įsimylėję, nu taigi vieš. Galbūt tai meilė pirmoji, nu, mokykloj visada būna. Mokykloj, aišku, mokykloj, kai jinai su kitu šokdavo, tai nuleisdavo akis, kaip indrysta čia su kitu šok, žinai. O Jėzus Marė, čia, nu, tragedijos nebuvo, bet... O nesiimdavot kokių nors priemonių? Tuo laiku mes peiliais nesišvaistėm. Mes, taip sakant, kantėjom, pergyvenom. Galbūt dainavot serenadas po lagu ar ką nors? Tuo metu dar nedainavom. Tada dar tik triūbą pūtėm. Ne, o meilė buvo, žinoma, visi mes buvom jauni, žinai, ir visi pergyvenom panašius pergyvenimus kaip ir dabar. Taip, o jūs? Ko gero panašus toksai, panašus šablonas gaunas. Vis tiek, aišku, nuo pirmas klasės kiekvienas normalus žmogus įsimylė maždaug kartai pusę metų, kaip minimum, reiškia, pirmoji, reiškia, du, antroji, du, reiškia, 11, kokie 20. Bet paskui, na, jeigu jau taip apie rimtesnį tokį įsimylėjimą, tai aišku, jis visada būna toks nelaimingas pusiau visiems, nes taip neišmanom, kaip elgtis, kada jau įsimylė tikrai, tai paskui neišmanai, kaip elgtis reikia, visko dabar jau mes išmanom, bet jau per vėlų. Bet, nu, šiaip nepuolame pesimizmą vis tiek. Gyvenimas tęsiasi kažką. Na, po visų įdomybių ir neįdomybių, čia jau aišku jums spręsti. Mes norime paprašyti jūsų dėmesio. Kviečiame dalyvauti Respublikinėje fotoparodoje konkurse Tas nepakartojamas moksleiviškas gyvenimas. Fotografijas siųskite adresu pašto dėžutė numeris 43 arba atneškite į moksleivių kūrybos centrą. Smulkesnį informaciją telefonu 259915. Na, o sekantis skelbimas toks. Primename, originaliausias špargalkės konkursas tęsiasi. Sekantis skelbimas. Mūsų laida iš moksleivių kūrybos centro pateko į aklavietę. SOS. Neturime pavadinimo. Jeigu ką nors sugalvojate, paskambinkite mums. Atsiliepkite. Žinosime, kad jūs su mumis. Ate. Ura! Padarėm! Padarėm! Ura! Jėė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 
Nekenčiu aš tave. Sėdi dabar, atsisėdi, dabar atsisėdi. Ir padarom, ir daugiau dublių nedarysim, gerai? Bet jeigu tu... Aš? Čia tu susiknisai durnė.